pirmąją kalendorinio pavasario dieną antradienį orai nesikeis. Aukštas atmosferos slėgis tiek naktį, tiek dieną lems mažai debesuotą, dažnai visai giedrą dangų. Krituliams kristi nebus iš ko. Vėjas visą parą išliks, nepastovios krypties, silpnas. Artimiausią naktį Lietuvoje oras atšals iki 6, Kaune 4, Vilniuje 5, Klaipėdoje 1 laipsnio šalčio. Antradienio dieną Lietuvoje, Vilniuje ir Klaipėdoje bus 4, Kaune 5 laipsniai šilumos.